Iš Šventosios Evangelijos pagal Luką. Anuo metu Jėzaus mokiniai papasakojo, kas jiems atsitiko kelyje ir kaip jie pažino Jėzų, kai jis laužė duoną. Jiems apie tai besikalbant, pats Jėzus atsirado tarp jų ir prabilo: ramybė jums. Virpėdami iš išgąsčio, jie tarėsi matą dvasią, o jis paklausė: ko taip išsigandote, kodėl jūsų širdise gimsta dvejonės? Pasižiūrėkite į mano rankas ir kojas, juk tai aš pats, palieskite mane ir įsitikinsite, dvasiagi neturi kūno nei kaulų, kaip matote mane turint. Tai taręs, jis parodė jiems rankas ir kojas. Jiems iš džiaugsmo, vis dar netikint ir stebintis, Jėzus paklausė: ar neturite čia ko nors valgyti? Jie padavė jam gabalą keptos žuvies, jis paėmė ir valgė jų akyse. Paskui Jėzus tarė jiems: ar netokie buvo mano žodžiai, kuriais jums kalbėjau, dar būdamas su jumis? Turi išsipildyti visa, kas parašyta apie mane Mozės įstatyme, pranašų knygose ir psalmėse. Tuomet jis atvėrė jiems protą, kad jie suprastų raštus, ir pasakė: yra parašyta, kad Mesijas kentės ir trečią dieną prisikels iš numirusių, ir pradedant nuo Jeruzalės, jo vardu visoms tautoms bus skelbiama, kad atsiverstų ir gautų nuodėmio atleidimą. Jūs esate šių dalykų liudytojai. Tai Viešpaties žodis. Su džiaugsmu visą aštuondienį švenčiame Kristaus prisikėlimą. Džiaugsmą, kuris neša viltį. Ir toji viltis yra ne kažkas teoriško, bet labai praktiško. Dievas nepalieka žmogaus vieno skausme, kančioj ir net mirtyje. Dievas visą tai prisiėmęs palieka tuščią kapą, palikdamas mums viltį eiti su juo. Ir girdime Jėzaus kelionę į Galilėją, jo kelionę į Emausą, ir kaip mokiniai jį atpažįsta, ne iš karto, bet kai jis laužo duoną, kai užkalbina vardais. Ir girdime šios dienos Evangelijoje, Jėzus ateina pas savuosius. Ir yra nustebę, nes jau žino tą žinią, kad jis prisikėlė, bet širdį yra nerimo, baimės, ar tai tikrai jis, ar tai gali būti. Ir Jėzaus pirmieji žodžiai saviesiems mokiniams nuskamba: ramybė jums. Nuskamba ne priekaištas, kodėl jūs mane palikote vieną ant kryžiaus, kodėl jūs neskubėjote ir nebudėjote prie kapo, bet jis jiems nepriekaištaudamas neša viltį, sveikindamas: ramybė jums. Dievas, kuris eina į susitikimą. Tai toji pirmoji mintis, su kuriuo šį vakarą galime ir pasilikti, žvelgdami ir gailestingą Jėzaus paveikslą, kuris pirmiausia eina susitikti žmogaus pirmasis. Girdime, po tame susitikime tų žmonių širdis buvo apimtos tam tikro nerimo ir baimės. Taigi tikėjimas ne visą laiką yra žinojimas. Tikėjimas gimsta net ir iš abejonės, jeigu leidžiamės būti Dievo užkalbintais. Ir būnant šioje šventovėje, švenčiant Dievo gailestingumo atlaidus, labai gražiai ir suskamba Faustinai Kovalskai Dievo užkalbinimas, kad ji taptų to žinios nešėja. Jo širdė irgi buvo abejonių, ar toji vizija tikra, ar čia kalbina pats Viešpats, bet ieškojo atsakymų maldoje ir susitikime. Ir toji nuostaba tampa liudijimu. Taigi vėl ta mintis, kurią galime
pasilikti yra, kai mūsų širdyje atsiranda dvejonė, nerimas, baimė. Ar mes iš tikro tada ieškome Dievo ir jame ieškome atsakymą? Dievas mūsų laukia. Ar mes pas jį ateiname su savo širdimi? Galop visame tame suskamba dar gilesnis Jėzaus kvietimas. Tie mokiniai, kurie lik ir jį atpažįsta, bet širdie kažko trūksta. Jėzus sako, ateikite, pažiūrėkite ir palieskite mano rankas, mano kojas, mano žaizdas. Aš esu realus jūsų tarpe. Dievas nori susitikimo ir net ir prisilietimo. Ir kiekvienas mūsų dalyvavimas Eucharistijoje ir lieka labai realus mūsų ir Jėzaus susitikimas. Mes labai konkrečiai ne tik tai paliečiame, bet ir priimam patį Jėzų. Tai vėl galime savęs klausti, ar mums Eucharistija yra ta, kurioje išgyvename Dievo susitikimą, kuris mus maitina ir stiprina mūsų kasdienybėje. Ir jeigu tie trys dalykai jau mūsų tarpe yra, Jėzus kviečia tarsi kulminaciją sakydamas ne tik savo mokiniams, bet ir kiekvienam iš mūsų. Visa tai yra dėl to, kad jūs taptumėte liudytojais, kad dalintumės tąją žinią. Ir būtent Dievo gailestingumo žinia nėra kažkas naujo. Toji žinia, kurie pirmieji krikščionys nuolatos išgyveno. Tas švenčiamas visą laiką bažnyčioje. Velykų oktavos aštuondienis yra toji žinia, kurie pirmieji krikščionys džiaugiasi, matydami Dieve Dievo meilę žmogui. Faustino žinia tampa tarsi liudijimas šiandienos pasaulyje. Žmogus nėra paliktas vienas. Dievas nuolatos yra su juo. Ir švenčiamas birželio pradžioje pasaulinis apaštalikasis kongresas ir tampa kiekvienam iš mūsų pirmiausia kvietimas būti liudytojais. Būti liudytojais Lietuvai, Vilniui, kad tie žmonės, kurie abejojantis, pamatė piligrimus, išpažįstančius Jėzų, keltų klausimą, ką jie tame randa, ką jie tame atpažįsta. Bus jų retorinis klausimas proga ieškoti atsakymą. Lygiai taip pat mums patiems, kurie jau pažįstame Jėzų, tai bus proga dar sykį išgyventi Dievo prisilietimą, kad jis mus iš tikrųjų stiprintų tame liudijime. Taigi tas gražus laikas, Velykų oktavos, atlaidų malonės laikas ir svarbiausia, Dievo buvimas mūsų tarpe mus kviečia jį susitikti, atpažinti, juo gyventi ir liudyti. Melskime, kad toji malonė būtų mūsų gyvenimo kasdienybė.